Mr. Sandman, bring me a dream. Make her the cutest that I've ever seen. Give her two lips like roses and clover, and tell her that her lonely nights are over. Sandman, I'm so alone, don't have nobody to call my own. Please turn on your magic beam, Mr. Sandman, bring me a dream. Make her the cutest that I've ever seen. Give her two lips like roses and clover, and tell her that her lonely nights are over. Labą dieną. Taigi informacija apie tai, kad kuris buvo video padarytas prieš savaitę kažkur tais pavadinimu dar kartą apie veido atvaizdą ir teisę būti pamirštam, kuriame su Anatoliu mes kalbėjom apie tos prašymus, apie veido atvaizdą. Tai va čia gavosi taip, kad YouTube'as vis tik pašalino. Toliau pateikiamas, aš čia įlindau į savo tą puslapėlį ir parašyta toliau pateikiamas pavyzdys, kaip jūsų turinys neatitinka bendruomenės gairių, tačiau įsitikinkite, kad laikotasi visos politikos, priekabiavimas ir patyčios internete politika. 16:56. Kadangi nenoriu, kad būtų užbandintas dar sykį, tačiau užsiminsim apie tai, kad čia buvo paminėta, aš tą video įsimesiu į Patreoną ko gero, ir galėsit Patreonę nuorodą po video pasižiūrėsit ir galėsit, ta prasme, Patreonę pasižiūrėti. Tenais nemokama ir visą kitą prenumeruotis nereikia. Ir tenais yra minimumas toksai kosmoso komisaro pavardė, kur jo sūnus darbuojasi ko gero tame lietuviškam YouTube, administruoja ir išgirdęs savo tėvo pavardę, kai Anatolijus prakomentavo, išgirdęs palaikė, jog tai yra žeminamas ir visa kita. Ta prasme, kad buvo užsiminta, kad komisaras atitrūkęs yra, kosmoso komisaras yra atitrūkęs nuo Žemės visiškai, ta prasme, ir jau visus kelia į kosminę erdvę. Tai va čia toks dalykėlis. O toliau pasižiūrėkite trumpą video priminimą, kuris buvo padarytas maždaug prieš 2 metus. Kokia yra problema užpildyti tą formą, kur yra numatyta? Ne, tai man iš vis neprivaloma užpildyti tos formos, kur jinai man bando įkišti. Kur jinai man bando įkišti kažkokią formą, kurią aš turiu užpildyti praradęs kortelę. Aš iš rankos parašiau, kad praradau kortelę, pranešiau prokuratūrai, kad neturiu Lietuvoje galiojančių dokumentų. Prašau užkardinti Knyzelienės nusikalstamą veiką ir įsakyti jai užblokuoti kortelę. Tai tvarkoj, gavot blanką, pats sakėt, gavot blanką, bet jo nepildėt, nes įrašėt su ranka ten kažką. Tai kur problema užpildyti tą blanką ir gauti naują dokumentą? Norint gauti naują, reikia kad seną užblokuotų. Jinai neblokuoja senos kortelės. Tai automatiškai bus užblokuotas tas senas, aš suprantu. Ne, jinai neblokuoja, pasiklaus. Jeigu mes norime kalbėti apie teisinius dalykus, tai aš pasakysiu, kad yra nustatyta tvarka, kaip mes blokuojame dokumentą. Tiesiog iš žmogaus žodžių ir panašiai mes to nedarome. Laisvos formos rašinėlio apie kažkokias mistinės aplinkybės mes neprimame. Vyriausybė nustatė formą. Kaip matėt video, ganėtinai aiškiai viskas pasakyta. Prašom dabar Anatolijaus komentaras apie dokumentuose nesančių atitinkamų dokumentų privalomų rekvizitų nebuvimą. Prašom, Anatolijau. Čia iš to pokalbio policininkų ir su ta Knyzelienė aiškiai matosi, kad pats policininkas nesupranta, dėl ko negalima pildyti tas vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta žmogus to nusikaltimo, kas vyksta, ir jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta, dėl ko negalima pildyti tos vadinamos privalomos formos. Jis nesupranta
Ir kada Knyzelienė prieina, jinai paliudė, kad mes nepriimam laisvą formą. Aš pildžiau laisvą formą, žinodamas, kokį nusikaltimą jie nori ant manęs permesti. O policininkas to nesuprato. Bet viskas gerai gavosi, Knyzelienė, kaip visados per savo neveiksnumą, jinai pasakė, kad nepriima laisvą formą, yra kažkokios privalomos formos nustatytos vyriausybės. Tai va, gerai, kad tą liudijimą turim, kad vis dėlto jie kiša popierių. O tą reikėjo užfiksuoti, ką ir užfiksavom, kad jie paduoda tau popierių. Nes gaunasi, kada žmogus nesupranta, žiūrėkit, kas gaunasi. Tada jie vagė, veža miškus, veža ten žemę, dar pardavinėja duomenis, viskas. Kaip jie tai padaro? Padaro labai paprastai. Jie turi pasigaminę, kai mes jau sakėm, Gediminu, dokumentą, pasą, taip vadinkim. Tas vadinasi vardas pavardė mažosiomis ten ir vardas pavardė didžiosiomis, kurių tu neturi, tokių dokumentų tau neduoda. Bet kada tu pildai o tą praradimą, arba ten jau kai pasibaigė, pats nesuprasdamas pildai, gaunasi, kad tu naudojasi tojais dokumentais, kurių tu neturėjai. O ką tai reiškia praktiškai? O tai reiškia praktiškai, kad jie tau nieko nebeskoloj. Kad visą, ką jie pavogė, permetė ant tavęs ir tu padėjai parašą nesuprasdamas, kad tu naudojai. O kada jie paduoda tą praradimą, ten yra įrašytas vardas, pavardė, dokumento vardas, pavardė, o tu neturėjai tokio dokumento. Nes jie tą dokumentą pardavinėja, nuo tau pasiėmė tavo duomenis, už tave ten viską daro. Ir paskui, kada jie tau lieka skoloj, nieko tau neduoda, ateina, sako, pasirašyk. Ir tu padedi parašą, kad tu ateit naudojai tais duomenim ir tą sąskaitą, kuri priklauso tiems duomenim, kai tu net akyse nesimatęs. Tai tau net nieks nesiruošia. O čia yra apgaulė. Ir mes užfiksavom, kad Knyzelienė pripažįsta, kad nepriima iš rankos, nes aš rašiau, kad, sakau, iš rankos parašiau, sakau, aš nerašysiu, aš tokį neturiu dokumento. Vat aš nufotkinau tą kortelę, sakau, aš šitą dokumentą tik parašysiu, kad naudojai. Jinai nebepriima, jinai supranta, kad jie jau tą skolą, kurią norės nurašyti, jau nebeišeis. Vot kur yra esmė, žmonės, kurie nesupranta, nes kodėl? Nes kada tau paduoda šitą popierių apie praradimą, viršui nėra iš vis parašyta, kad čia migracijos popierius. Nėra kepurė. Nu, čia yra tik tais, ta prasme, tu kalbė apie kepurę. Kepurė tai yra dokumento, ta prasme, dabar aš rodau kitą, tai šį čia, kad žmonės, ką mato, tai mato herbą, ta prasme, mato, kad Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos, čia, ta prasme, kieno blankas tas yra. Taip, blankas, kas pagamino tą dokumentą. O čianais ganėtinai aiškiai yra parašyta adresatas rekvizituose, ta prasme, rodau teisės aktų registrą esantį, kad tai yra adresatas. Kam yra adresuojamas dokumentas, bet tai, kad jis yra būtent pats tas blankas yra vidaus reikalų ministerijos ar migracijos departamento lapas, tai niekur nėra, tai viršūnė. O jie yra burta ir jie traktuos, ir jeigu tu žmogau nesuprasi, jie traktuos, kad tu atsinešiai šitą popierių. Atsinešiai ir pats padavai, kad viskas laisva valia gavosi, kad tu laisva valia pripažįsti, kad tu naudojai dokumentų, kurio tu nesinaudojai, kad tu naudojai sąskaitą, kurią nesinaudojai. O dokumentas yra, kuriame yra vardas ir pavardė parašytas. Pirma vardas, paskui pavardė, o ne taip, kad visi kur turi pavardė ir vardas. Parodysiu pavyzdį. Taip, būtent. Jo, ir čia ir yra visa šitą apgaulį. Ir jie už visus 30 metų taip nurašinėja savo skolas. Jums, kad nesidalinti su jumis aplamai. Nes ant tų vardas pavardė ir ten ateina tie, kažkokie pinigai bendrai išdalinami, jie viską pasiima ir paskui sako, kad tu pats naudoji. O taip, blagi, čiagi yra gerai organizuota tarptautinių nusikaltėlių šūtė, supraskit teisingai, čia nieko, jokių vyriausybių, ministerijų, čia patys baisiausi žmonės. Pasodinti burtininkai prisidengia, kad jie čia rūpinasi valstybė, o ta valstybė tai jų gerbuvis, bet ne tavo. O tave plėšia ir smaugia ir nieko neduoda. O tokia yra esmė. Tai čia net nebereikia net aiškintis. O mes parodėm, kad tu žinotum. Ir kada ateina kažkokie politininkai, dar kartą sako, kur mes ten rodėm, kad man neįdomu, aš tavęs neklausau, nedomini tu mus kaip žmogus, kažkoks esi asmuo ir panašiai ten. Jo, dėl ko? Kada jie pardavinėja tą Lietuvą, ten miškų dar ką nors, ten duomenis,
skolos tokius išauga, kad tu kaip žmogus nebeturi teisės, nebeturi žodžio teisės ant šito žemės. Nu, belieka į kosmosą, iškeldinti ir viskas, nes čia tu skolininkas, tipo, tu pats išvagiai, pats pardavėjai, pats naudojasi, dabar tu tiek įsiskoluoji, kad nebeturi žodžio teisės ant žemės. O tokia yra politika ir kada žmonės supras, jie klaus, tai kur ta demokratija, kur tie teismai. Nebėra jokių demokratijų, jokių teismų, nes tu padarytas skolininkų tau pačiam nežinant. Ir skolos tokios didelės, kad jau viskas, supranti, toliau nebėra kur eiti. Nu, aš čia rodo, ta prasme, pirmąjį tą žalį pasą, kuriame yra, ta prasme, antram lapė, yra parašyta vardai ir pavardė, nu, vardas ir pavardė. Tai bet tenais jokių duomenų, ta prasme, kažkokių tenais ar nuotrauką, ten kažkas nėra. Bet yra parašyta Lietuvos... Jie tau pasigamina, pasidaro tau, kurių tu nematai, jo, ir ten dvaro. Nu tai va, o tą šiandien norėjom parodyti, o šitą faktą užfiksuoti, kad žinotumėt, kada ten susidursit su kokia policija, ar kada ten vėl bus kaip kažkokius tai buvo ten tie epidemijos, kai negali išeiti iš namų, be antsnukio, kai negali vaikščioti. Tai čia ir yra, kad tų teisių nedaturi ant žemės, į ką nori, tą daro. O tu galvosi, kad čia kažkoks tai bispridėlas, dar kažką. Ne, skolos, ant tavęs padarytos skolos. Ir tu sutikai būti skolininku, nežinodamas, aišku, pasirašai. Kur visa esmė. Todėl nebegalima dėti parašo. Ir vienintelis dabar dalykas, jeigu nori, turi išreikalauti, dabar sakyti, bent jau turėti atsirašymą, pateikit man, yra pasų bylutė. Viso tavo pasų byla turi būti ten nuo 16, nuo pirmojo paso ten. Jo, man visą pasų bylą pateikėm kopiją, su pilnai viskas, kad būtų. O ten viskas yra perdaryta, perklasta, tai tų pasų yra ne vienas. Vadinasi asmens kortelė, man atrodo, ten kur Misikonė tame aprašė. Ne, tai yra pasų byla, taip ir vadinasi, byla. Nu tai asmens byla. Ir šitą asmens bylą, tas pasai, taigi man visą pateikėm pilną. Viskas pilna. Kas naudojasi tais pasais, vardas, pavardė, kiek ten balansus pateikit man, kaip tas pilietis su fiziniu asmeniu, kaip tarpusavį yra apskaičiuojama, kiek buvo pas pilietį ir kiek fizinis asmuo naudojo, tipo. Tai tarpusavį tos, čia pagrindiniai du klausimai, bylutė ir tas balansas. Finansinis tarp piliečių, viskas, daugiau nieko neveikia, jie aišku nepateiks, nes viskas yra privogta ir suklastota, bet bent jau turėsi, kad jie atsisakė pateikti, todėl tu juos siunti našai. Iš viso tie kriminaliniai nusikaltėliai nebereikalingi, tokia yra padėtis. Nu, tiek šiandien norėjom pasakyti, sako Gediminai, dar turi kažką daryti. Noriu tik pasakyti, kad antrą savaitę esu be darbo, nes viršininkas susilaužęs yra savo smilių ir kai sakant, jeigu žmonėm patinka mūsų kuriamas turinys, būtų fainė, jeigu ir paremtumėt finansiškai kažkaip tai. Tai tiek ir ten norėčiau pasakyti. Davai, Gediminai. Tai va tiek. Davai. Ok, iki. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just vote an obsession. All in his possession, you got their attention. I leave an impression and take your redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they see me. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try to change, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse.
High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life. Better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they see me. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try to change, you can say no, free me.